Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą. Aš vardu Simas, dar kitaip žinomas Danausiu vardu. Ir šį kartą sugrįžtu su geriausiais stalo žaidimais Lietuvoje ir aptarsiu geriausius pasiūlymus, įdomiausias akcijas 2024 metų antrame ketvirtyje. Geriausius pasiūlymus apžvelgsiu iš 4 didžiausią pasirinkimą turinčių elektroninių parduotuvių Lietuvoje. Ir šios pasiūlymus nagrinėjau gegužės 10 dieną. Tai jeigu kažkoks pasiūlymas jau nebegalioja, tai tikrai, manau, rasite ir kitų alternatyvų, gal net ir už geresnę kainą. Taip pat norėčiau priminti, kad vis dar vyksta 250 prenumeratorių žaidimas, kuriame dalyvauti labai paprasta. Visą informaciją rasite mano Facebooko paskyroje. Ir taip pat greitų metų pristatysiu dar 2 naujus prizus bei naują užduotį, kaip galėsite padidinti šansą laimėti tuos 10 tikrai gerų prizų. Tai judėkime prie geriausių stalo žaidimų pasiūlymų antrame ketvirtyje. Pirmieji 2 pasiūlymai bus iš myplas.lt parduotuvės. Tai pirmasis iš jų yra Techneco Obelisk Ovesan žaidimas. Tai tikrai rimtas strateginis žaidimas. Žaidimą sukūrė Daniel Tassini ir David Turchin. Taip pat yra solo modas. Žaidimas tinkantis nuo 1-4 žaidėjų ir trunkantis iki 2 valandų, bet manau tikrai bus variantų, kad ir truks ilgiau. Aš tai, pavyzdžiui, labai mėgstu Egipto tematiką, tai man šitas žaidimas yra tobulas pasirinkimas. Bet aišku, jau kalbant ne apie tematiką, šitas žaidimas jau yra sudėtingesnis. Sudėtingumas, berods, man atrodo, yra 4, tai tikrai ne kiekvienam, bet dylas tikrai yra labai geras. 40 eurų už tokį tikrai gerą žaidimą. Ir antrasis žaidimas iš Myplo, tai yra Raptor žaidimas. Manau, vienas iš geriausių two-player žaidimų, sukurtas labai garsių dizainerių Bruno Catalo ir Bruno Faiducci. Apie dinozaurus. Lengvas pakankamai. Tai tinkantis ir pradedantiesiam, ir jau pažengusiam. Žaidimas trunka apie 30 minučių, bet manau, sakyčiau, dažniausiai apie 40, nebent jau esate šitą žaidimą sužaidę daugiau negu kelis kartus. Ir dabar kaip tik už 25 eurus, tai tikrai labai geras pasirinkimas. O dabar keliaukime prie Game Room akcijų ir superinių pasiūlymų, kurių bus net 5. Tai pirmasis iš jų yra Terraforming Marsas. Manau, daugeliui labai gerai žinomas žaidimas, kaip tik dabar yra už 40, bet tai labai gera kaina. Popas, tai kas dar neturi šito žaidimo savo kolekcijoje, tai yra puikia proga šį žaidimą gauti. Ar tiesiog dovanoti tam, kuris jo norėtų, ar kuriam jis labai tik. Antrasis žaidimas, kurį tikrai rekomenduočiau, tai yra Dwellings of Eldervale. Second Edition standartinė versija. Dabar kaip tik yra už 69 eurus, irgi labai gera kaina. Superinis žaidimas visiems fantasy mėgėjams, turintis labai įdomią mechanikų kombinaciją, kuri tikrai veikia. Daugelio labai aukštai įvertintas ir manau tobula dovana, ypač tiems, kurie mėgsta fantasy tematiką. Toliau trečioji mano rekomendacija iš Game Room, tai yra didžiulis žaidimas. Descent Legends of the Dark. Naujosios Descent žaidimų serijos pirmasis žaidimas su didžiuliu boksu, labai daug įvairiausių komponentų ir super gera kampanija, kuri jau turi savo tęsinį. Ir už tokią kainą, manau, tai yra labai geras pasirinkimas, ypač tiem, kam patinka dungeon crawleriai, aišku, ir fantasy žaidimai tuo pačiu. Sekanti mano rekomendacija būtų Expedition žaidimas iš Tonmar Gamesų. Dabar kaip tik yra net už 55 eurus. Tikrai labai rekomenduoju, pats ir turiu šį žaidimą. Tiem, kurie abejoja dėl jo arba kurie nelabai patenkinti, aš jums to nesakiau, bet papildymas tikrai bus superinis ir pakeis žaidimą iš esmės. Ir manau, net kai kuriems tai taps vienu iš geriausių stalo žaidimų. Ir šis sequelas kartu su papildymu užims tikrai atitinkamą vietą ne tik šito artisto darbams, bet ir bendrai Tonmar žaidimų playtekai. Ir mano paskutinė rekomendacija iš Game Room, tai yra toks bundlas labai įdomus, labai gero žaidimo visai šeimai. Tai yra Jamaica Second Edition kartu su veiklių papildymu. Dabar kainuoja net 44 eurus. Tai yra superinis dylas, atnaujintas editionas, naujosnis tiek savo dydžiai yra daug patrauklesnis, viskas telpa vienoje dėžėje daug paprasčiau. Ir insertas geresnis, tai tikrai kas neturi šito žaidimo ir mėgsta racing tipo žaidimus, tai manau yra tobulas pasirinkimas tiek mažesniai grupiai, tiek ir didesniai. Kiek pamenu, žaidimas lygiai ir talpina iki 6 žaidėjų. Trunka
apie valandą, tai kaip žaidimas šeimai tikrai yra tobulas variantas. Tai tiek iš Game Room'o akcijų įdomių pasiūlymų, kurie man įstrigo. O dabar keliaukime prie stalo žaidimų EU pasiūlymų, kurie mane sudomino. Tai Solosferas vis dar nenupirktas už tokią kainą, tai tikrai siūlau įsigyti, apie jį kalbėjau ir praėjusiam video, tai tikrai rekomenduoju, pats turiu. Toliau sekantis žaidimas už superinę kainą, tai Rolling Realmsai iš Stonemaier Games'ų, superinis Roll and Write'as, turintis krūvą įvairiausių papildymų tiek stalo žaidimų fanam, tiek visiškai nežinantiems stalo žaidimų. Greitai bus ir naujas standalone boxas, bet tikrai kas nori išbandyti gerą žaidimą, kurį galima žaisti ir nuotoliniu būdu. Užtenka vienam žaidėjui turėti core game'ą ir kiti atsiprintina lapelius ir galite žaisti visi. Tikrai rekomenduoju ir kaip tik liko tik vienas vienetas. Taip pat labai už gerą kainą Detective Season 1 žaidimas iš Portal Games'ų. Puikus nuotykis, nes čia yra 3 misijos. Tai tiem, kas girdėjo apie Detective seriją, tai čia yra puikus startinis taškas, nuo ko pradėti, kaip išmokti susipažinti su pačia sistema. Tikrai aš vertinu šitos žaidimus tiek iš kooperacinės, tiek iš pačio experience'o pusės. Tai ir kaip tik už tokią kainą, manau, yra labai geras pasirinkimas ir sužaidę tikrai galėsite ar paskolinti draugam, ar parduoti, ar kaip. Ir kiek girdėjau, turėtų, jei nešės, kitais metais būti jau Season 2. Tai tikrai laukiu, pats turiu ir rekomenduoju ir kitiems. Dar labai įdomus pasiūlymas, nors vokiška versija, bet už tokią kainą tikrai, manau, čia nėra problema. Liko tik vienas vienetas Terra Mystica žaidimo. Tai kas neturi šito žaidimo kolekcijoje, tai tikrai rekomenduoju, nes kalba šitam žaidimui yra visiškai nesvarbi, tiesiog pasižiūrite, susirandate, atsispausdinate angliškas taisyklės ir galite žaisti. Iš tikrųjų, net tų taisyklių nereikia. Yra labai daug informacijos, ar tiek Board Game Geekas padės, ar patys video, kaip žaisti žaidimą. O už tokią kainą, tai, kaip sakoma, kas pirmesnis, tas gudresnis. Ir panašus pasiūlymas taip pat iš staložaidimai.eu yra Heat Pedal to the Metal, olandiška versija, kaip suprantu, už 49 eurus. Tai pigiausia kaina, kurią galite rasti rinkoje šiuo metu. Tai superinis žaidimas, kuris jau turi ir savo pirmąjį papildymą. Žaidime nėra teksto komponentų, tai tikrai galite nusipirkti šitą, paskui nusipirkti angliškus papildymus, jokių problemų. Tai, manau, yra vienas iš geriausių lenktynių žaidimų šiuo metu. Tikras Days of Wonder hitas. O dabar liko apžvelgti 4 pasiūlymus iš monohobbies.com. Vienas iš jų yra dar vienas Portal žaidimas, toks experience'as visiems Dune fanam, kaip tik dabar Dune House Secrets yra už 19,99 €. Tai yra toks prequelas pirmai filmo daliai, tikrai labai įtraukiantis, nesudėtingas, na aišku, ne 1.0 sudėtingumo, kaip čia rašo. Kiek pamenu, čia berods yra ar 4 ar 5 žaidimai sesijos. Gali žaisti nuo 1 iki 4 žaidėjų. Jeigu naudosite komponentus, kad būtų galima žaisti ir daugiau kartų, tai laisvai galėsite ir dovanoti kitiems, paskolinti savo draugams ir panašiai. Tikrai turintis savo twistų apie istoriją, kas atsitiko prieš pirmą dalį. Už tokią kainą tikrai verta išbandyti. Antrasis pasiūlymas iš mano hobio, tai yra teipesnis žaidimas, dabar tikrai už labai gerą kainą. Liko tik vienas vienetas, tai yra dar vienas žaidimas iš Stonemaier Games'ų, kainuojantis dabar 69,99. Tai civilizacijų žaidimas nuo 1 iki 5 žaidėjų, trunkantis 2 valandas, bet dažniausiai daugiau. Man asmeniškai gal ne pats tinkamiausias žaidimas, bet tikrai žinau, kad daugam patinka. Dabar kaip tik yra sufiksintos civilizacijos, tai žaidimas turi dar daugiau balanso, tikrai tinkamas ir competitive play'ui, ir tiems, kad tiesiog mėgsta bildinti savo civilizaciją nuo nulio. Tai tikrai geras variantas ir už tokią kainą, manau, pigiau abejoju ar bus. Sekantis pasiūlymas iš mano hobio, tai yra trečioji Unlock serijos dalis Secret Adventures, dabar yra net už 22,99 €. Tai irgi kooperacinis experience'as Escape Room tipo, kur viena istorija, viena misija trunka iki 1,5 valandos. Jeigu jums pavyksta pereiti nuo 1 iki 6 žaidėjų, rašo best 2, bet manau ir 3 ir 4 tikrai nėra prastesnis. Už tokią kainą, manau, kas neturi, kas nebandė, tikrai verta pasiimti. Peržaidę galėsite dovanoti tiek savo draugam, ar tiesiog parduoti, nes jį
gali žaisti tikrai daug žmonių, reikalinga aplikacija, bet tai tikrai labai gerai padaryta. Ir mano paskutinė rekomendacija iš mano hobbies.com, tai The King is Dead Second Editionas, dabar už super kainą 27,99 €. Tai strateginis žaidimas, vidutinio sudėtingumo, nuo 2 iki 4 žaidėjų, nežinau kodėl buvo šitą best one, tikrai ne, trunkantis apie 45 minutės, bet sakyčiau labiau apie valandą, kai žaidimas vertas turėti savo kolekcijoje ir už tokią kainą tikrai reikia imti. Pats netgi svarstau pasiimti, nes matau, kad turi daugiau negu vieną vienetą. Gal jūs pirmiau išpirksite, bet jeigu liks, tai gal ir aš pasiimsiu. Tai va, tokias rekomendacijas mano iš mano hobbies.com. Tokios mano 16 rekomendacijų, tokie geriausi pasiūlymai iš Lietuvos elektroninių parduotuvių. Manau, kiekvienas įsirinks jiems geriausius variantus ir išpirks tos paskutinius vienetus ir lauksime kito ketvirčio su naujomis akcijomis, įdomiais pasiūlymais. Tai ačiū jūsų dėmesį ir iki kito karto. Iki.